Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos 24 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra porą savaičių iki pilnaties, kuri bus rugpjūčio 9 dieną. Tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite žymiai detalesnį mėnesio vaizdą. Na, o jeigu norite dar didesnės naudos iš prognozių, tai rekomenduoju pasiimti gražią užrašinę ir užsirašyti kiekvieno laikotarpio raktinius žodžius. Būtent nueiti į mėnesio prognozes ir užsirašyti kiekvienos savaitės iš 4 raktinius žodžius. Ta pati padaryti savo Mėnulio ženklui bei ascendento. Ir tuomet dar ateiti ir pasižiūrėti jaunaties ir pilnaties prognozes. Tai kaip jau mes žinome, kad jaunaties ir pilnaties prognozės yra būtent 2 savaitėm, taip 2 savaičių laikotarpiui. Tai prie žinučių, kurias gausite mėnesio prognozėse, galite dar pliusuoti ir būtent Mėnulio prognozių raktinius žodžius, patarimus, ką jums sako kortos. Na ir tuomet artėjant tai savaitei, ar tom 2 savaitėm jūs atsiverčiat savo užrašinę ir pasižiūrit, į kokius raktinius žodžius jums reikia akcentuotis, ko galbūt jums reikia vengti tą savaitę, o į kur kaip tik reiktų fokusuoti didžiąją dalį savo dėmesio. Ir tokiu būdu kiekviena jūsų savaitė bus labai sąmoninga, su teisingais pasirinkimais, kurie pakreips jūsų gyvenimą dar sėkmingesne linkme. Taipogi primenu, kad visą rugpjūčio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Kai Merkurijus keliauja atgal, tai nėra geras laikas naujoms pradžioms. Merkurijus jums gali kišti koją, jeigu savo planuose rugpjūčio mėnesį turite vestuves, keliones, operacijas, svarbes dėrybas su verslo partneriais, svarbius darbo pokalbius. Tai kad pasiruošti šiems visiems įvykiams sėkmingai ir išvengti Merkurijaus negatyvaus poveikio, rekomenduoju įsigyti būtent paskaitų ciklą su 3 valandų informacija mano elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Būtent į tas 3 valandas įdėjau praktinę informaciją 10 metų, ne teorinę, bet praktinė, nes teorinė informacija jūs plius minus galite internete savais kanalais tikrai susirasti būtent kas yra retro Merkurijus, bet deja pastebėjau, kad teorija ir praktika labai skiriasi ir tai, kas vyko man ir tai, kas vyko su mano artimais pažįstamais žmonėmis, pagal teorinės žinias galbūt net ir neturėjo vykti. Bet realybė parodė, kad vis dėlto retro Merkurijus veikia šiek tiek kitaip, negu jisai yra aprašomas vadovėliuose. Tai jeigu norite realių pavyzdžių iš gyvenimo, ko galite tikėtis ir kaip jum elgtis, kad nepaslysti ir neatsidurti kebliose situacijose, tai visą širdį, visas žinias sudėjau būtent į tas 3 valandas. Tai perklausę tą informaciją, jūs ne tik padėsite savo, bet ir visiems artimiem, mylimiem žmonėm, kurie taipogi yra veikiami retro Merkurijaus. Na, o jeigu jau nekantraujate pažvelgti į 2026 metus, tai elektroninėje parduotuvėje jau galite rasti ir ugninio arklio prognozes 12 zodiako ženklų. Na, o tiems, kuriems šios prognozės pildosi labai tiksliai, bet jums norisi dar daugiau asmeniškumų, tai rekomenduoju įsigyti būtent asmeninės prognozes elektroninėje parduotuvėje. Ten galite įsigyti tiek tam tikro mėnesio prognozę būtent 4 savaitėm, galite įsigyti ir pusės metų prognozę, galite įsigyti net ir metinę prognozę būtent tokio pačio tipažo, kurios yra mano YouTube kanale būtent 25 metams. Na, o jeigu jaučiatės, kad esate akligatvyje pasižiūrėję į bet kurią savo gyvenimo sritį
tai greičiausiai jums jau būtų reikalinga terapinė tarologija, būtent mano pati ilgiausia konsultacija, į kurią įeina ir susirašinėjimas laiškais, analizė kiekvienos gyvenimo srities ir tuomet 2 valandų įrašyta terapinė tarologija jums, būtent kur išnagrinėju visas jūsų gyvenimo sritis, ką kortos sako, į ką reikia atkreipti dėmesį, kaip elgtis ir ką reiktų keisti. Tai vat būtent asmeninė ilgiausia konsultacija yra skirta tam, kad ateitumėt vieną kartą ir daugiau jau pas mane eiti nebereikėtų, kad jums susidėliotų aiškus planas, kur link jums reikia keliauti toliau ir kad pagaliau ateitų jūsų gyvenimą tam tikras aiškumas, ką jums reikia daryti toliau. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, mūsų šiame kanale jau daugiau nei 7,5 tūkstančio. Jūsų įsitraukimas yra labai svarbus ir vertingas šiam kanalui. Vien dėl jūsų tokio aktyvumo šis kanalas vis dar gyvuoja, tai ačiū jums labai. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Man tikrai labai malonu matyti, kad yra tokia sąmoninga bendruomenė, kur žmonės fokusuojasi į savo gyvenimus, ne į tai, ką kiti daro, jūs fokusuojatės į save. Matau iš jūsų aktyvumo, iš tai, ką man rašote, kad jums svarbu yra transformuoti savo gyvenimą sėkmingą linkme, kad jūs norite kažką keisti, kad jūs norite gerinti savo santykius su savo artimais, mylimais žmonėmis, kad jums yra labai svarbu susitvarkyti, sakykime, savo daržą, taip, ir jūs tikrai neturite laiko žiūrėti į kitų žmonių gyvenimus, tai man yra labai malonu matyti tokią bendruomenę. Labai malonu matyti, kai jūs komentaruose linkite vieni kitiems kažkokiu tais pozityvių dalykų. Ir man labai malonu matyti, kokie jūs esate mandagus, kad jūs pagarbiai elgiatės vieni su kitais ir kad nebijote pasidalinti savo šiluma ir su likusiais bendruomenės nariais. Tai visi mes čia susirinkome dėl vieno bendro tikslo, tai yra pagerinti savo gyvenimą ir priimti kiekvieną dieną kuo sąmoningesnius sprendimus. Tai didelis ačiū jums visiems. Tai greičiausiai jau viską pasakiau ir nieko nelaukdami galime persikelti į jūsų jaunaties tarologinę prognozę. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams – Liepos jaunaties laikotarpiu. Avinukai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas jėga stiprybė. Ir būtent šita korta reprezentuoja vidinę stiprybę. Tas liūtas yra jūsų baimės ir jūs galite pažiūrėti savo baimėm į akis ir suvaldyti savo baimę, peržengti tą baimę, eiti į priekį, daryti net ir bijant, bet imtis rizikuoti kažką tais daryti. Šita moteris sutramdo šitą liūtą neriaumodama jam atgal, o dėl savo vidinės ramybės ir stiprybės. Jai užtenka tiesiog prie jo prieiti ir jisai jaučia iš jos sklindančią tą vidinę galią, jos poziciją. Tai vat, kai iškrenta šita korta, jinai rodo, kad tų 2 savaičių laikotarpyje turėsite tokią situaciją, kai jūs jausite, kad jūs turite tą vidinę galią, kad jums nereikia emociškai ant kažko išsilieti, kad jums nereikia ant kažko tais rėkti, staugti, galbūt jums užteks vieno žvilgsnio ir tas žmogus supras, kad reikia, sakykime, jau tvardyti save, o galbūt jums paklusti, taip. Taipogi tai yra vidinio šarmo korta, kai žmogus eina gatve ir visi tiesiog į jį žiūri, nes jisai, jo energetika traukia dėmesį, taip. Tai tų 2 savaičių laikotarpyje, jeigu pajausite, kad jūs kažko tais bijote, kažką tais nedrįstate daryti, tai šita korta sako, kad jūs turėsite užtektinai vidinės galios, šarmo. Būtinai perženkite tą savo baimę, taip, ir darykite. Jeigu jums trūksta pasitikėjimo savimi, korta sako, kad jūs galbūt nesuprantate, bet jūs turite tą charizmą, tą vidinį šarmą,
Jum pasiseks tų 2 savaičių laikotarpyje. Žmonės į jūs žiūrės su pasimėgavimu, taip, jiem patiks su jumis kalbėtis, į jūs žiūrėti. Jie norėsis paklausyti jūsų nuomonės, ką jūs turite pasakyti. Šita korta yra drąsaus žmogaus, kuris yra matomas, kuris gali būti pastebėtas. Tai yra motyvuoto žmogaus korta, kuris eina savo tikslo link, ta jėga, stiprybė, taip. Jūs nepasiduosite savo kažkokiem tai impulsam, kad ai gal nieko nedarysiu, ai gal čia aš patingėsiu, ne. Ta liūto drąsa, užsidegimas, noras daryti, eiti, taip, tiesiog sklis iš jūsų tokia energetika. Tai yra liūtų korta ir apskritai energetika šitos kortos yra kaip liūto karaliaus, taip. Liūtas yra džiunglių karalius ir jūs būkite per tas 2 savaites, jeigu bus tokia kažkokia situacija, būkite tais džiunglių karaliais, taip. Nebūkite pilkomis pelėmis, rodykite save, eikite į visuomenę. Pas jūs netgi gali atkeliauti noras gražiau pasipuošti, kažkaip tais ryškiau kažką tais užsidėti, taip. Tas šarmas tiesiog spinduliuos iš jūsų per visus kraštus. Tai per šias 2 savaites jūsų baimės negali būti jūsų stabdis. Jūs turite pažiūrėti savo baimę į akis ir ją perlipti. Tokiu būdu jūs tapsite dar stipresni. Ir kaip minėjau, jūs turėsite tą šarmą, kuriuo galėsite paveikti kitus žmones, taip. Jums nereikės kelti balso darbe, bet jūsų vibracijos bus tokios, kad galbūt jums užteks kažkokio tai žvilgsnio, galbūt jums užteks minutę patylėti. Ir tai jau bus aiškus ženklas kitam žmogui, ką reikia toliau daryti ir kaip su jumis galima elgtis, o kaip ne. Tai labai nuostabi korta, kuri rodo, kad turėsite ir discipliną, ir motyvaciją, ir užsidegimą. Būsite ryškus, trauksite kitų žmonių dėmesį ir turėsite labai stiprią vidinę energiją, kuri jums padės pasiekti savo tam tikrų tikslų tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai. Pagrindinis įvykis jaučiams Liepos jaunaties laikotarpiu. Jautukai, jūsų prognozė bus trumpa, nes jums iškrito pati aiškiausia ir pati pozityviausia korta, tai yra didysis arkanas Saulė. Saulė yra viskas, kas susijęs su džiaugsmu, teigiamom emocijom, pozityviom žiniom, naujienom, gausa, matomumu. Visų pirma, tai Saulė yra matomas dangaus kūnas. Per tas 2 savaites jūsų kažkokie tai poelgiai gali būti pastebėti ir paminėti, pavyzdžiui, kolegų rate, taip. Jūs galite būti pastebėti savoje bendruomenėje, taip. Ar kaimynai daugiau atkreips dėmesį jūs, jūs būsite pastebėti. Jeigu jūsų darbas susijęs su socialiniais tinklais, taip, tai puikia proga įsigyti kažkokią tai reklamą, kuri pritrauktų daugiau matomumo į jūsų kanalą, taip, ar Instagramą, ar YouTube'ą, ar Facebook'ą. Tiesiog jūs būsite matomi, gali būti kažkokia tais labai džiugi žinia, arba jūsų nuotaika bus labai gera. Taipogi Saulė gali reprezentuoti ir atostogas, kai jūs keliausite,
galbūt būsite daugiau saulėje, paplūdimyje, galbūt eisite pasideginti. Saulė reprezentuoja ir gerą finansinę situaciją, ir gražią išvaizdą, kai galbūt norite puoštis, o galbūt nenorite puoštis, bet jūsų šypsena, jūs būsite saulės spindulėlis, kuris trauks kitų žmonių dėmesį, taip? Taipogi saulė yra dienos korta ir kaip sakoma, rytas už vakarą protingesnis, tai saulės korta jums gali atnešti aiškumo į tam tikrą situaciją, kuri iki to laiko buvo neaiški. Saulė rodo, kad jums viskas aišku, jūs žinote savo tikslus, jūs žinote, kur link jūs einate, jūs žinote, ką jūs veiksite rytoj, jūs suprantate, kokia yra jūsų nuotaika yra gera, jums ta nuotaika patinka, jūsų niekas neerzina, tokia harmonija, džiaugsmas, pasitenkinimas. Taipogi saulė yra vaikų korta, tai kažkam gali būti žinia apie šeimos pagausėjimą, arba jūs tiesiog nuspręsite palepinti savo vidinį vaiką. Nes saulės korta reprezentuoja tokį magišką džiaugsmą, kokį mes turėdavom vaikystėje. Tai, pavyzdžiui, kai mes žinojom, kad yra kalėdų senelis atneša dovaną ir tas džiaugsmas yra labai magiškas. Tai nėra toks džiaugsmas, kurį mes dabar kasdienybėje patiriame, taip? Tas vaikystės tyras džiaugsmas. Tai pas jūs gali aplankyti kažkokia tokia emocija. Tai gal tikrai, pavyzdžiui, jūs sužinosite, kad jūs laukiatės, o galbūt jeigu jūs turite jau suaugusius vaikus, galbūt jūsų vaikai pradžiugins jūs šitą žinią taip, kad tapsite seneliais. Ir tas magiškas džiaugsmas jūs gali aplankyti. Tai nuostabi korta, kuri rodo ir meilę savo, rūpestį savimi, investavimą į savo išorę, grožį, kelionės ten, kur saulėta, tiesiog gerą nuotaiką, kai niekas jos nesugadina, išaugusi žinomumą, daugiau žmonių gali atkreipti dėmesį į jūs, jūs galite jausti vidinę pilnatvę, harmoniją, arba kažkokia tai situacija pagaliau bus aiški ir jums bus visi taškai sudėlioti, kur toliau reikia eiti, ką daryti ir ko dar trūksta. Tai jautukai, tokia nuostabi korta jums iškrito ir taipogi saulė reprezentuoja gerą sveikatą. Gali būti ir greitas atsistatymas po tam tikrų ligų, arba bus tokios situacijos, kurios padės jums šiek tiek bent trumpam užsimiršti apie jūsų tam tikras ligas, kurios jūs kankina jau ilgus metus. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams Liepos jaunaties laikotarpiu. Dvyniai, panašu, kad jūsų laukia svarbi jaunatis, jums iškrito kardų dvejetas ir kaladės pabaigoje mes turime didįjį arkaną teismą. Tai mes šias dviejas kortas ir paanalizuokime. Pradėkime nuo kardų dvejeto. Kardų dvejete mes matome moterį su dviejais pasirinkimais. Taip, yra kažkokia tai situacija ir jūs dvejojate. Moters akys užrištos, mes matome, kad tai yra naktinė korta ir ką tai reiškia, kad naktį jūs nieko aiškiai nematote. Jūs pasimetę, jūs nežinote, ką daryti, ar kurį variantą rinktis, ar apskritai jūsų mintise yra rizikuoti ar nerizikuoti, vis dėlto man reikia bandyti ar nereikia.
Galbūt jūs kaip tik bandėte ignoruoti kažkokią tai situaciją, taip apsimesti, kad jinai nėra tokia svarbi. Galbūt bandėte ignoruoti tam tikras tos raudonus signalus, raudonas vėliavėlės, taip. Kažkas galbūt su jumis negerai elgėsi, bet jūs apsimetėt, kad ne, viskas gerai, taip. O galbūt tiesiog bijojote suklysti, bijojote pasirinkti neteisingai, išvis buvote sukaustyti ir nieko negalėjote pasirinkti. Taip, tokia pasimetimo korta. Akys užrištos, yra tamsa, yra du pasirinkimai, niekas neaišku. Tuomet patikslinimui kaladės dugne jums iškrito būtent didysis arkanas teismas. Teismas labai retai rodo realų teismą. Tai yra didžiojo karminio teismo korta, kai angelai atkeliauja pranešti žinią mirusiesiems, ar jie pateks į rojų ar nepateks. Tai čia yra tokia pabudimo korta. Jūs pabundate iš to sapno, taip, iš tos nežinomybės. Ar kažkas pas jūs atkeliauja ir jums pasako svarbią informaciją ir galbūt jums, pavyzdžiui, tampa jau nebeįmanoma toliau ignoruoti tas raudonas vėliavėles, taip? Toks jausmas, kad jūs gyvenimas pastatys prieš faktą, nesvarbu, ar jisai jums malonus ar ne. Arba tai iš aplinkos kažkokia situacija nutiks, kuri pastatys jūs prieš faktą ir jums viskas taps aišku, ką rinktis, ko nesirinkti. Arba tai bus vidinis kažkoksai tai pabudimas, kad jūs vieną dieną mąstot ir suprantat, kad kiek aš apsimetinėsiu, aš negaliu daugiau apsimetinėti, aš link nieko gero nejudu į priekį, taip, aš tiesiog stoviu toje pačioje vietoje ir pas jūs viduje bus tas pabudimas. Tai jeigu jūs turėjote situaciją, kurioje jūs buvote pasimetę, ką daryti, kaip daryti, jūs bijojote žengti žingsnį į priekį, tai gyvenimas kažkaip jūs duos jums ženklų, duos jums tokias situacijas, kai jums jau pagaliau ateis aiškumas į gyvenimą, ką būtent su tuo žmogumi, su ta situacija reikia daryti. Jeigu jūs turėjote santykius, galbūt pradžia santykių ir jūs tiesiog taip norėjote santykių, kad jums buvo nesvarbu, kad tas žmogus turi daug tų raudonų signalų, taip jūs juos visus ignoravote. Dabar gyvenimas gali jūs pastatyti priešais faktą, kad jūs pamatysite iš tiesų, koks tas žmogus yra ir jau jums bus nebeįmanoma praignoruoti tų raudonų vėliavėlių. Taip, gali būti ta pati situacija ir su darbu. Galbūt jūs suprasite, kad kodėl aš sėdžiu tame darbe, jūgi niekas nesikeis. Bet tikrai dabar aš jau gavau ženklą iš visatos, aišku ženklą, kad mano įmonė nesiruošia nieko keisti ar suteikti man kažkokių perspektyvų, tai kodėl aš čia sėdžiu, mano metai eina, taip. Įvairiausios tokios situacijos gali būti. Galbūt jūs turėjote kažkokį tai žalingą įprotį, galbūt jūs visiškai užmiršote apie savo sveikatą, mažai judėjote, negerai valgėte, galbūt rūkote ar per daug vartojate alkoholio ir, pavyzdžiui, jums ateina kraujo tyrimų rezultatai, taip, šitą žinią jums paskambina, praneša gydytojas, kad tam tikri kraujo rezultatai negeri ir jums jau čia kaip pabudimo, tas skambutis, alio, pabusk, tu turi keisti savo gyvenimą, nes kažkas jame nėra gerai. Galbūt jūs ilgą laiką laukėte kažkokio tai atsakymo, kažkokios tai žinios, galbūt jūs aplikavote kažkur tais taip, ar jūs siuntėte savo gyvenimo aprašymus darbovietėms, ar jūs aplikavote į tam tikras studijas ir jūs vis laukėte ir nėra tos žinios, taip jūs jau pradėjote abejoti savimi, dvejoti, ar apskritai čia buvo mano kelias, gal nereikėjo man rizikuoti ir pagaliau ateina ta žinia, tas nušvitimas ir jums tampa viskas aišku, ką daryti toliau, ar tai buvo geras žingsnis, ar negeras, ar jūs gerai pasirinkot ar negerai, taip.
Tai gali būti ir kažkokios tai valstybinės institucijos ir institucijos, kurios gali keisti jūsų gyvenimą, taip, žinios iš universiteto, žinios iš gydytojo, žinios iš sodros, iš VMI, žinios iš ambasados, absoliučiai bet kas gali būti. Tai gali būti ir elementariai jūsų pačių vidinis pabudimas, netikėtas. Tiesiog jūs sukote mintis ir ateis toksai nušvitimas tų 2 savaičių laikotarpyje. Pagaliau jūs prieisite prie tam tikro aiškumo taško, ką jūs turite daryti toliau. Na ir apskritai šita korta yra tokia karminė, tai viskas, kas benutiktų pagal šią kortą, tai turėjo nutikti. Anksčiau ar vėliau tai turėjo nutikti. Taip, jūs tik turite dabar pasiimti tą pamoką, priimti tai, kas nutiko. Galbūt tai bus nekomfortiška priimti tiesą. Taip, pavyzdžiui, tiesa yra tokia, kad jūs nesirūpinote savo sveikata, taip, ir dabar jums yra labai labai svarbu akcentuoti visą savo dėmesį į tai. Galbūt jums nėra maloni ta informacija, taip, bet, pavyzdžiui, faktas yra toks, kad jūs patys kenkiate savo sveikatai. Tai pirmas žingsnis savo gyvenimo keitimo link yra būtent tas realybės pripažinimas, to fakto priėmimas, kad ir koks jisai patogus ar nepatogus būtų, taip. Tai čia jums gali būti įvairiausios situacijos tų 2 savaičių laikotarpyje, bet esmė, pagrindas, raktiniai žodžiai, tai kad buvo kažkoksai tai pasimetimas, akligatvis, nežinomybė, abejonės, baimės. Ir viskas apsiverčia aukštyn kojom. Kažkokia tai svarbi žinia, kažkoksai tai vidinis pabudimas, tas atsipeikėjimas, kad pagaliau atsipeikėk, tu turi kažką keisti, tu turi kažką daryti, taip, ir visa tai į gerą. Jeigu jūs sužinosite kažką nemalonaus apie kažkokius tai žmonės, tai gyvenimas jūs tiesiog apsaugojo, kuo anksčiau jūs tai sužinosite, tuo greičiau jūs galėsite pasukti sėkmingą linkme. Jeigu tai jūsų sveikata, taipogi nėra blogo laiko, niekada nėra per vėlu gerinti savo sveikatą. Taip. O galbūt tai ateis labai nuostabi žinia ir jūsų tos abejonės dings, taip, matome, ant kiek čia tamsi korta ir ant kiek čia viskas prašviesėja, taip, ateina aiškumas. Galbūt tiesiog elementariai ateis aiškumas į situaciją, kuri jūs ilgą laiką kankino, taip. Jūs galvojate, kada jūs gausite atsakymą, kada visa tai pasibaigs, aš jau nebegaliu taip laukti, mane tiesiog kankina tas laukimo periodas. Bet panašu, kad į jūsų gyvenimą ateina transformacijos, nes teismo korta yra didžiulių transformacijų korta, kai pasikeičia jūsų viduje kažkas ir to pasekoje keičiasi ir viskas aplink jūs, kas vyksta išorėje, taip. Jeigu jūs patikėsite savimi, jeigu jūs leisite savo, nes pasirodo, kad mes dažnai tiesiog net neleidžiame savo mintise kažko turėti, tai kaip mums gyvenimas gali tai atnešti į realybę, taip? Tai paanalizuokite, kas vyksta jūsų viduje, ar jūs tikrai leidžiate savo paimti gyvenimo dovanas, ar jūs leidžiate savo rizikuoti, eksperimentuoti, keisti kažką tai į gerą, taip? Bet panašu, kad po to pabudimo arba po to žinios jūsų gyvenimas keisis. Nuo to momento, kai ateis tas aiškumas, ta žinia, jūsų gyvenimas pradės keistis ir jūs galite suprasti, koks jūsų tikslas šiame gyvenime, kodėl jūs pasirinkote šią profesiją, kodėl jūs gyvenate šioje šalyje, kodėl jūs dirbate šį darbą, galbūt kodėl jūs išeinate iš to darbo, taip, kokia yra jūsų misija ir ką darydami jūs jaučiate pilnatvę. Tai galite turėti tokių labai gražių aiškumo momentų būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Tiek aiškumo, tiek tam tikro pabudimo, taip, kuriam pagaliau jau atėjo laikas. Tai dvyniai linkiu jums kuo pozityvesnių, džiugesnių žinių.
Linkiu sulaukti to magiško momento, kai kažkas apsiverčia jumise aukštyn kojom ir jums tampa aišku, taip, tas pabudimas. Dabar aš gavau tą ženklą iš visatos ir man tapo aišku, kur aš tikrai turiu eiti, ką turiu daryti, su kuo bendrauti, kur dirbti, kaip turi atrodyti mano kasdienė rutina, taip, ir kokios vertybės iš tiesų yra pačios svarbiausios mano gyvenime. Tai dvyniai linkiu jums didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams Liepos jaunaties laikotarpiu. Vėžiukai jums iškrito didysis arkanas žynė. Na, visų pirma, tai yra moteriškos energetikos korta, tai yra korta susijusi su mūsų vidumi, vidiniais išgyvenimais, jausmais, emocijom, viskas, kas vyksta viduje, o ne išorėje, taip. Dėl to šita korta yra lėtesnė, jinai kviečia paanalizuoti, pažiūrėti, kaip jūsų kūnas reaguoja į tam tikras gyvenimiškas situacijas, taip, kurios vyksta aplink jūs. Tai yra ir išminties korta, mokslų korta, žinių korta. Visų pirma, tai žynė gali jums padėti įnešti aiškumo į tam tikrą situaciją. Žynė dažniausiai atidaro uždangą, nuima, sakykime, panaikina tą rūką nuo akių, taip. Tai gali būti, kad tų 2 savaičių laikotarpį jūs sužinosite kažkokią tai svarbią žinią. Jums tam tikra situacija gali tapti aiški, taip, nes žynė, jinai žino visą informaciją. Tai galbūt ar darbe, ar asmeniniuose santykiuose, ar su tam tikrais šeimos nariais kažkas buvo jums neaišku, kažkas galbūt vyko už jūsų nugaros, galbūt jūs nežinojote visų faktų ir jums buvo, sudarytas klaidingas vaizdas apie tą situaciją. Tai per šias 2 savaitės jūs galite sužinoti tam tikrą informaciją, taip, daugiau informacijos ir jūs matysite visą aišku vaizdą tam tikros situacijos. Ir tai nebūtinai gali būti susijęs su jumis, tiesiog, pavyzdžiui, apie jūsų vaikus, apie jūsų antrąją pusę, apie jūsų draugus, kažkokia tais įdomi informacija gali atkeliauti, bet tai gali būti ir kažkokia situacija susijusi su jumis. Žynė taipogi yra savo srities specialistė. Jeigu jūs jaučiate, kad yra pas jūs gyvenime tokia situacija, kuri jums yra tiesiog kaip naktis, tamsu, nieko nesuprantu, nieko nežinau, pasikreipkite į specialistę, kuri jums galėtų padėti. Ar jūs turite savo verslą ir jums apskaitoje yra neaiškus dalykai, galbūt jums reikia atlikti savo įmonėje auditą, taip, ir kuo greičiau, nes kažkas ten jau nebeaišku, galbūt jums reikia teisininkės pagalbos, taip, labai svarbu pasikreipti į specialistą, kuris jums padėtų, taip, jeigu jums trūksta žinių ir jūs jaučiate, kad turite situaciją savo gyvenime, kurioje jums tikrai nėra viskas aišku. Taipogi per tas 2 savaitės jūs gali patraukti į mistinius dalykus, į ezoterinius dalykus. Galbūt jūs norėsite ne teisininko pagalbos, ne apskaitininko pagalbos, o būtent tarologo, astrologo, numerologo, taip, galbūt patys trauksite taro kortas, galbūt tiesiog internete daugiau domėsitės šitais dalykais, taip, jūs tiesiog gali patraukti link tokių dalykų, nes žynė dažniausiai yra reprezentuojama kaip tarologė, taip.
Būtent kai jūs nueinate pas tarologę, jums išaiškėja informacija, kurios jūs nežinojote arba tiesiog nesupratote. Taip, tarologai jums gali uždėti tuos taškus ant i ir tuomet jums matomas tas aiškus paveikslas. Būtent dėl to ir yra šita korta susijusi su vidiniais išgyvenimais, kas vyksta mūsų viduje, su tam tikra nežinomybė, neaiškumu, kuris pagaliau dingsta ir ateina tas aiškumas. Taip, informacija aiški, mums viskas padėta ant lėkštutės. Taip. Taipogi tai yra išaugusios intuicijos korta, ryškių sapnų korta. Galbūt per tas 2 savaitės jūs matysite ypatingai ryškius sapnus, o gal tas sapnas kartosis. Tai užrašykite tą sapną, pabandykite jį paanalizuoti, kažką jums jūsų pasąmonė bando pasakyti. Taip. Galbūt jūsų intuicija paaštrės. Pavyzdžiui, jūs turite kažkokį tais darbo pokalbį, galbūt jūs derinat kažkokias detalės, nes norite pradėti projektą su kažkuo tais. Ir ant popieriaus viskas atrodo idealiai, viskas gerai, viskas švaru, bet jūsų intuicija sako, neprasidėk su šitu žmogumi, neik kartu su tuo žmogumi į pasimatymą, nebendrauk su tuo žmogumi taip artimai. Taip, galbūt kažkoksai tai žmogus labai nori tapti jūsų draugu, vis kamantinėja apie asmeninius dalykus, o jūs jaučiate, kad negalima tuo žmogumi pasitikėti, nereikia jam atsiskleisti. Taip. Tai labai svarbu pasitikėti savo intuiciją, žiūrėti tas 2 savaitės ne tik į faktus, bet ir kaip jūsų kūnas reaguoja į tas situacijas ar į tuos žmones. Jūs galite imtis tam tikrų veiklų, jeigu ir ant popieriaus viskas atrodo gerai ir intuicija jums nieko blogo nekužda. Taip. Tai jums iškrito tokia labai mistinė korta, tai į ką dar kartą noriu sudėti akcentus. Žiūrėkite ne tik į popierių, kaip ta situacija atrodo ant popieriaus, bet ir ką jūs jaučiate. Jūsų intuicija gali jūs labai išgelbėti tų 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu jūs matote, kad kažkur jums trūksta žinių, kažkas jums yra neaišku, pasikreipkite į specialistą ir nesvarbu, ar tai būtų teisininkas, apskaitininkas, auditorius, ar tai būtų ezoterinių profesijų atstovas, priklausomai nuo to, kur jums trūksta aiškumo. Taip. Jeigu jums trūksta aiškumo versle, nueikite pas tą specialistą, bet jeigu jums trūksta aiškumo savo viduje, jums reikia žmogaus, kuris padėtų jums atpainioti kažkaip tą jūsų emocijų, jausmų tinklą, tai pasikreipkite į tarologą, numerologą, astrologą, kuris jums padėtų visame tame išsiaiškinti. Ir kai iškrenta šita korta, labai svarbus yra darbas su savo vidumi. Būtų gerai, kad jūs sulėtintumėt tempą, gali būti, kad jūs jausitės, pavyzdžiui, labai išsunkti ir jums norėsis laiko vienumoje, kažkaip pripildyti savo emocinę taurę. Taip, nes šiuo metu jinai pas jūs, pavyzdžiui, yra visiškai tuščia. Tai čia yra darbas su savo vidumi, su savo jausmais, su savo emocijom. Atkreipkite dėmesį, ką kūnas sako, jeigu jūs stovite prie kažkokio žmogaus ir jūs jaučiate, kad kūnas jums siunčia kažkokius signalus, kad nekomfortiška man prie to žmogaus stovėti, kažkokią tai įtampą jaučiu. Tai neignoruokite to signalo raudono. Taip. Nepasitikėkite tuo žmogumi, neskubėkite tam žmogui atsiverti, greitu metu gali pas jūs atkeliauti žinia, kuri jums būtent patvirtins tai, ką jūsų kūnas jums sakė. Taip, bus atidengta ta uždanga, jūs iš kažkur per kažką sužinosite tam tikrą informaciją, tam tikrus faktus ir jums bus aišku, tai štai kodėl man nepatiko tas žmogus, tai štai kodėl aš su tuo žmogumi nenorėjau nieko pradėti, tai štai kodėl vis dėlto tas žmogus buvo nemalonus ir aš jaučiausi nejaukiai šalia to žmogaus. Na ir taipogi žinia gali būti ir vyresnė moteris, labai išmintinga moteris, kuri jums gali duoti gerą patarimą. Tai gali būti tiek jūsų mama, tiek senelė, tiek vyresnioji sesė, kažkoksai tai išmintingas žmogus, į kurio patarimą taipogi reikėtų atkreipti dėmesį, jeigu tokį patarimą gausite. Tai gali būti ir jūsų mokytoja, tai gali būti ir jūsų dėstytoja, ir mentorė. Taip, tai labai svarbu,
Jeigu gausite iš jos patarimą, tai įsiklausykite. Tai vat vėžiukai, jūs esate vandens ženklas, jūs esate emocionalūs, jums svarbus jausmai, emocijos, jūsų vidinis pasaulis. Tai panašu, kad tų 2 savaičių laikotarpyje jūs tam ir skirsite daug savo laiko. Tai linkiu, kad atkeliautų aiškumas į jūsų neaiškias situacijas, linkiu pasinerti į savo jausmus, emocijas ir dar kažką naujo sužinoti apie save, kas su jumis vyksta, ką jums jūsų kūnas nori pasakyti. Gali būti, kad per tas 2 savaitės jums pavyks dar geriau pažinti save iš vidaus. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Pagrindinis įvykis liūtams Liepos jaunaties laikotarpiu. Liūtukai, panašu, kad jūs būsite užsiėmę savo gimtadienių šventimu. Jums iškrito taurių trejetas, tai yra šventimo korta, tai yra susibūrimo korta, praleisto laiko su savo draugais, su savo šeima, mylimaisiais, tai yra šventimas tam tikrų mažų pergalių gali būti, arba tiesiog susitikimas išgerti kavos, pabendrauti. Tai yra taurių korta, tai reiškia, tai yra susibūrimas dėl emocinio malonumo, ne dėl kažkokio tais tikslo, ne dėl verslo reikalų, bet būtent, kad pripildyti savo emocinę taurę maloniais pokalbiais, emocijom, taip, kažkokiais tai padrąsinimais vieni kitų. Tai labai maloni korta, kas čia gali būti. Galbūt jūs nukeliausite į kažkokį tai bendruomenės susibūrimą. Tai gali būti net, pavyzdžiui, ir klasiokų susitikimas, grupiokų susitikimas. Tai gali būti ir išėjimas kartu su savo draugais, taip išgerti kavos, pabendrauti. Tai gali būti ir šventimas su jums artimais žmonėmis, būtent kažkokiu tais verslo pergalių, karjeros pokyčių, taip, bet jūs norite atšvęsti su jums artimais žmonėmis. Tai gali būti išėjimas į klubą pašokti. Galbūt jūs nuspręsite pradėti lankyti kažkokią tai bendruomeninę veiklą, taip, gali būti, kad jūs pradėsite lankyti grupinius šokius. Pavyzdžiui, zumba, taip, kur daug moterų susitinka ir šoka. Tai jūs ir emociškai pasikrausite pozityviomis emocijomis ir jausitės tos bendruomenės dalimi, taip, ir galbūt rasite tam tikrų draugų. Tai tokia korta, taip, kur siejasi malonios emocijos, galbūt kažkokie malonūs pašnekesiai, 3 ar daugiau žmonių ratas. Tai nėra vieno žmogaus korta, taip, o galbūt jūs išeisite vieni, pavyzdžiui, į kažkokį tai klubą ir ten susirasite žmonių, su kuriais maloniai praleisite laiką. Bet galutinis rezultatas tai yra grupė žmonių, bendruomenė. Galbūt kažkas prisimins jūs, paskambins pasveikinti, pavyzdžiui, ne vienas žmogus su gimtadieniu, taip. Ne vienas žmogus atsiųs jums laišką, ar realų, ar elektroninį, taip, irgi norėdami pasveikinti. Galbūt keliausite švęsti kažkieno tais vestuves, krikštynas, taip. Na, tai yra susibūrimo korta, malonių emocijų korta, taurės pakelimo korta, šventė, šventimas kažkotais, bet panašu, kad per tas 2 savaitės jūs turėsite bent vieną tokį išėjimą ar pokalbį, kuris jums bus labai malonus, kuris jūs pradžiugins.
Tai gali būti, kad draugai, pavyzdžiui, ateina su dovanomis, taip, o galbūt jūs kažkam tai ruošiate dovaną, emociniai mainai, malonus pasisėdėjimas kažkur, na žodžiu, liūtukai tikrai džiaugsitės, mėgausitės, eisite švęsti savo gimtadienį arba eisite švęsti kitų kažkokias tai svarbes gyvenimo šventes ar laimėjimus. Tai liūtukai linkiu geros nuotaikos, švęskite, mėgaukitės maloniais ryšiais, maloniais pašnekesiais, būkite va tame momente čia ir dabar, pasimėgaukite su kaupu ir nemastykite nei apie ateitį, nei apie praeitį. Tai liūtukai didžiausios jums sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu, atšvęskite maloniai savo gimtadienius. Ir jeigu tik atsiras pas jūs kažkokia tais galimybė, kvietimas išeiti su kažkuo pasibūti, tai neatsisakykite to kvietimo ir jūs iš to susitikimo tikrai gausite labai daug pozityvių emocijų. Tai liūtukai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na, o jeigu dar neužsiprenumeravote, kviečiu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms Liepos jaunaties laikotarpiu. Mergelės, jums iškrito jūsų energetikos korta, tai yra monetų aštuonetas, tai yra kruopštumo korta, atidumo detalėms, ilgalaikio rezultato korta, vat būtent dėmesys krypsta į ilgalaikį rezultatą. Tikslo siekimas kasdieną nuosekliai dedant pastangas, galbūt kažkam tai yra dėmesys į kūno transformacija, taip, ir jūs kiekvieną dieną atidžiai sveriat maistą, skaičiuojat kalorijas, keliaujat į sporto salę, vaikštot, bėgiojat, taip, viskas, ką reikia daryti, jūs darote kiekvieną dieną, fokusuojatės ir einate savo tikslo link. Kažkam galbūt tai, pavyzdžiui, yra naujos kalbos mokymasis, kažkam tai yra noras vis gerinti, tobulinti savo įgūdžius darbe, taip, galbūt užsiemate kažkokia tais būtent amatininkų veikla, rankomis kažką tais mokotės daryti ir vis jūs tą veiklą tobulinate, gerinate, jums vis dar nepatinka, pavyzdžiui, rezultatas, jūs vis dar norite dar geriau, dar kruopščiau, dar taisyklingiau. Taipogi tai gali būti ir užsiėmimas kažkokiais tai hobiais, kuriems teikia malonumą, arba hobiais, kurie gali tapti jūsų verslu, taip. Jūs kažką tais darote, mėgaujatės tą veiklą, tai yra apskritai monetų aštuonetas savo srities profesionalo korta. Žmogus daro tai, kas jam patinka, žmonės atkeliauja pas jį, vieni per kitus rekomendavę būtent jūs, taip. Kažkas ateis ir pasakys galbūt, o mano giminaitis iš jūsų pirko prekę paslaugą, man tai patiko, man jūs rekomendavo, arba pavyzdžiui darbe, jeigu tai samdomas darbas, jūsų darbdavys pagirs jūs, kaip kruopščiai jūs dirbate, kaip kokybiškai jūs dirbate, taip. Tai yra kruopštumo, kokybės korta. Žmogus fokusuojasi į kiekvieną detalę. Žmogus žino, ką jisai daro, žmogus mėgaujasi ir jis nenustoja gilinti savo žinių dėl to, kad jam tas sritis iš tiesų nuoširdžiai yra labai įdomi. Būtent dėl to jisai ir gali tapti tos srities profesionalu. Nes jisai tai daro ne dėl to, kad ten dideli pinigai, ne dėl to, kad tėvai sakė būtent baigti tas studijas, bet dėl to, kad jam tai tikrai labai labai artima prie širdies, jisai jaučia, kad jisai pilnai save realizuoja toje srityje. Tai va tų 2 savaičių laikotarpyje arba jūs nuoširdžiai tiesiog dirbsite tai, ką visada dirbote, arba jūs ir toliau eisite savo
tam tikrų tikslų link, taip, galbūt tai yra sveikatos tikslai, kūno transformacijos tikslai, galbūt yra kažkoksai tai tikslas išmokti naują kalbą ar pagerinti savo kompiuterinius įgūdžius, o galbūt jūs prisiminsite kažkokį tai hobį, kuris jūs labai ramina, kuris jums patinka ir laisvų laikų būtent užsiimsite to hobiu. O galbūt jūs jau net mąstote, kad tą hobį reikėtų, sakykime, paversti savo verslu. Galite turėti daugiau užsakymų, ypatingai jeigu turite savo verslą, taip, tai žmonės vieni per kitus gali pas jūs atkeliauti, gali būti rekomendacijos, žmonės jau pasitikės jumis ir norės būtent tik tai jūsų paslaugų. Na ir monetų aštuonetas tai yra piniginė korta ir aštuonetas jau yra aukšto lygio finansai, tai panašu, kad arba jūs taip kokybiškai savo darbą atlikinėsite, kad ir pinigai pas jūs aukšti ateis, o galbūt tiesiog vieni per kitus žmonės rekomenduos ir būtent tų 2 savaičių laikotarpyje pas jūs gali atkeliauti padidintas kiekis užsakymų, kurio pavyzdžiui nesitikėjote. Nuostabi, rami korta, žmogus atidus, kruopštus, eina iš lėto, užtikrintai savo tikslo link, jisai vis gerina savo žinias, gerina savo darbo, paslaugų kokybę ir svarbiausia, kad jisai mėgaujasi tuo, ką jisai daro. Ir pinigai turi dėl to atkeliauti pas jūs gana aukšti tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai mergelės linkiu ir toliau taip ramiai su pasimėgavimu ir užtikrintai eiti savo tikslų link. Jeigu tik rasite galimybę iš kažko tais pasimokyti, patobulinti savo žinias, tai būtinai pasinaudokite tą progą. Na, o jeigu kažkas kreipsis į jūs kaip į profesionalą ir paprašys jūsų pagalbos, tai taipogi nepatingėkite ir pasidalinkite savo žiniomis, savo išmintimi būtent su žmonėmis, kurie nori būti jūsų mokiniai. Tai linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms Liepos jaunaties laikotarpiu. Svarstyklės pasižiūrėkime, jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Visų pirma, tai pasaulis reprezentuoja būtent pasaulį, ryšius su užsieniu, bendravimą per nuotolį, su žmonėmis, galbūt artimaisiais ar kolegomis, kurie yra kitose šalyse, kitose miestuose, tai tų 2 savaičių laikotarpyje galite turėti ypatingai daug tokio bendravimo. Galbūt kažkokie tais verslo partneriai iš užsienio, galbūt akcininkai įmonės iš užsienio, galbūt antra pusė ar šeimos nariai užsienyje, su kuriais ypatingai daug susirašinėsite, skambinsite vieni kitiems. Va toks tarptautinis bendradarbiavimas gali būti labai aktualus tų 2 savaičių laikotarpyje. Galbūt kažkokie tais dėstytojai iš užsienio, tai bendradarbiavimo su užsienio universitetais, na, įvairiausios va tokios situacijos. Galbūt kelionės į užsienį, galbūt tiesiog jūs pasimsite atostogas, taip, ir galėsite nukeliauti, pamatyti pasaulį. Na ir taipogi pasaulis reprezentuoja tam tikrą ciklą, būtent tas ratas, ir pasaulio korta rodo, kad tas ratas pagaliau baigėsi, taip. Jūs praėjote visą ratą ir dabar jūs galite džiaugtis
savo triumfu, savo pasiekimais ir jau galėsite ruoštis pradėti kažkokį tais naują etapą savo gyvenime. Kažkam tai gali būti, pavyzdžiui, pagaliau baigėsi studijos ar jau greit baigsis ir jūs jau ruošiatės, planuojate, ką darysite toliau. O galbūt žinote, kad jau tuoj jūs priims į studijas ir jau reikės ruoštis rugsėjui, taip? Galbūt jūs žinote, kad jau ateis jūsų laikas išeiti į pensiją ir jūs jau ruošiatės pensijai. Galbūt jūs žinote, kad tuoj ateis laikas gimdyti, taip, ir jūsų gyvenimas ateis visiškai naujas etapas, viskas bus kitaip, jūs ruošiatės tam etapui. Galbūt jūs planuojate persikraustyti į kitą šalį, į kitą miestą, irgi ruošiatės tam etapui. Galbūt 9 mėnesius buvote bedarbiai ir pagaliau žinote, kad tuoj tas bedarbio statusas užsidarys, jūs jau galbūt radote kažkokį darbą, taip. O galbūt planuojate, pavyzdžiui, registruoti savo veiklą, ruošiatės jau šitam gyvenimo etapui. Kažkoksai tai gyvenimo etapas gali greitu metu baigtis pas jūs ir prasidėti naujas. Tai labai svarbu, jeigu pas jūs šita reikšmė išsipildys, tai yra triumfo korta, kuri kviečia sustoti ir neskubėti rauti į priekį savo tikslų link, o pakelti taurę, atšvęsti būtent tą užsibaigusi ciklą, periodą, taip. Neturiu omeny, kad eiti prisigerti, bet turiu omenyje, kad nepabijoti paminėti tą ciklo pabaigą, taip. Nemanyti, kad tai čia niekis, kiti daugiau pasiekė, aš tai čia nieko, nemąstyti taip. O kaip tik padrąsinti save, pasakyti savo gražius žodžius, kad tu šaunuolis, pagaliau tu tai įveikiai, tu tai pabaigiai, dabar kažkas naujo ateis į tavo gyvenimą, tu tiek daug padarei. Ir taipogi labai svarbu, kai šita korta iškrenta, atlikti analizę, savirefleksiją būtent viso to etapo, kas ten nutiko, ką kartotumėt, ko nebekartotumėt, ar jūs gerai elgiatės, ar negerai elgiatės, kokią pamoką iš to pasiemat, ką išmokot ir kaip elgsitės ateityje, taip. Tai labai svarbu neperšokti į ateitį labai greitai, taip, čia yra tas analizės momentas, kai jūs viską apsvarstote, galite ir būtent pasimti savo šeimą, savo mylimuosius, nueiti kažkur tai vakarienės, atšvęsti ir kartu gal ir su jais netgi paanalizuoti, jie irgi galbūt buvo jūsų kelionės dalimi, taip, jie su jumis kartu praeidinėjo visą tą kelią, galbūt jie duos kažkokių tais patarimų, ką reikia daryti ateityje, ko geriau nedaryti, į ką labiau fokusuotis, į ką mažiau, kas iš tiesų yra svarbu, kas absoliučiai nesvarbu. Ir taipogi pasaulio korta yra labai puikiai tiems, kurių darbas susijęs su socialiniais tinklais, kadangi jūs galite būti pastebėti iš visų pasaulio kampelių. Dažniausiai pasaulio kortoje yra vaizduojamos čia 4 galvos, kurios būtent stebi šitą moterį, taip, ir tai rodo, kad socialiniai tinklai jungia visą pasaulį, visas pasaulis gali stebėti jūs. Tai jeigu esate matomas žmogus, žinomas, galbūt jūs turėsite kažkokį tai ypatingą pasirodymą televizijoje, internete, galbūt ant kažkokio tai žurnalo viršelio. Galite būti pamatyti tose erdvėse, taip, kurios jungia didelį kiekį miestų, galbūt didelį kiekį šalių, iš bet kokio kampelio žmogus gali, pavyzdžiui, jūs pamatyti. Tai puiki korta tiems, kurie esate matomi, žinomi ir kurie norite būti dar labiau pamatyti, kadangi, pavyzdžiui, jūsų darbas susijęs su tuo matomumu ir kuo didesnis matomumas, tuo jums yra naudingiau ir geriau. Ir jeigu žinote kažkokias užsienio kalbas, tai panašu, kad tų 2 savaičių laikotarpyje jums greičiausiai jas reikės panaudoti. Būkite drąsūs, nebijokite kažko tais užkalbinti užsienyje,
pasiklausti jums reikiamos informacijos, taip gali užsimegzti malonios pažintys ir galite gauti daug įdomios informacijos būtent iš tų žmonių. Na, pasaulio korta rodo, kad jums reikia jungtis, kad jums nereikia bijoti būti pastebėtiems. Labai svarbus tarptautiniai ryšiai, tarptautinis bendradarbiavimas. Visiems iš to bendravimo gali būti daug naudos. Tai svarstyklės linkiu sėkmingų ryšių, sėkmingų etapo pabaigų. Nepamirškite atšvęsti, išanalizuoti ir pasiruošti naujoms pradžioms. Tai didžiausios jums sėkmės Liepos jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams Liepos jaunaties periodu. Skorpionai, jums iškrito nuostabi korta didysis arkanas magas. Ir magas jums sako, kad jūs turite visas kompetencijas, galimybes, žinias, talentą, kad savo mintis, savo svajones paverstumėte realybę. Ir magas dažniausiai veikia vienas. Tai yra visos jėgos, visos žinios keliauja iš jo ir jisai vienas gali išpildyti savo svajones. Tai yra puiki korta, būtent susijusi su tuo posakiu, kad pagalvojau, padariau. Šita korta sako, ne tik galvokite, bet ir pradėkite daryti, taip. Jeigu turite kažkokią tai svajonę, kažkokią tai idėją, galite ją paversti realybę. Visų pirma, tai virš mago galvos mes matome begalybės simbolį, kuris rodo, kad begalinis nesuskaičiuojamas kiekis energijos iš visatos keliauja į magą ir su ta energija jisai gali padaryti bet ką. Plius mes matome visų 4 stichijų simbolius, tai yra kardą, lazdą, monetą ir taurę, reiškia magas valdo visas 4 stichijas. Jeigu jisai vienas yra visų galų meistras, reiškia niekieno kito pagalbos nereikia. Atėjo laikas patikėti savimi, taipogi šita korta yra Merkurijaus, o Merkurijus yra komunikacijos korta. Tai reiškia, tų 2 savaičių laikotarpyje jums labai gerai turi sektis būtent komunikacija, ar rašytinė, ar sakytinė. Galbūt jūs ateisite ir labai lengvai savo kolegom įsiūlysite savo idėją. Jūs tiesiog taip užbūrinčiai apie ją pakalbėsite, kad jie sakys, na gerai, mes matom potencialą, einam, bandom, darom, mes tavim tikim, taip. Jeigu turėsite kažkokias tai dėrybas, o galbūt kažkokia tai situacija bus, na, tokia jau ant peilių, taip, galbūt įtempta, galbūt jausis va ta įtampa ar kad artėja konfliktas, jums pavyks labai lengvai tą situaciją išspręsti, taip, apeiti tą konfliktą. Na, šitas žmogus yra komunikacijos meistras. Jisai puikiai gali ir padaryti kažkokią tai prezentaciją, prieš visus atsistoti, pristatyti tuos duomenis, taip, ar tai darbe prieš savo kolektyvą, ar jūs turite savo kažkokius tai socialinius tinklus, tai taipogi pirmas įspūdis bus labai geras žmonių apie jūs. Jūs žinosite, ką pasakyti, kada pasakyti, kaip pasakyti ir žmonės užkips už jūsų kabliuko, taip, jiem bus įdomu, jūs juos sudominsite su savo ar tai kažkokiu tai įrašu socialinėje erdvėje, ar tai savo vaizdo įrašu, ar tai savo daina, ar tai savo eilėraščių, poema, visiškai nesvarbu kuo, bet žmonės užkips už jūsų, taip, va tos rašytinės ar sakytinės informacijos. Šita korta taipogi labai puikiai
vizualizacijom, manifestacijom, ką tai reiškia. Galbūt jums reikia per tas 2 savaitės susidaryti kažkokią tai nuotraukų paveikslėlių lentą, taip jūsų svajonės, jūsų tikslai ir jūs pasidarote tą vizualinę lentą savo svajonių ir viskas. Nuo to momento jūs pradedat judėti savo tikslo link. O galbūt jūs užsirašote savo svajones ar savo tikslus, taip, užrašinėje kažkokioje papunkčiui tikslas po tikslo. Ir po to, kai jūs juos įsivardinat, užsirašot, viskas, nuo to momento jūs pradedat eiti savo tikslo link. Na, jūs turite pirmą savo mintise priimti tą informaciją, kad jūs galite pasiekti savo tikslų, viskas yra įmanoma. Nėra nei vieno tikslo, kuris anksčiau ar vėliau jums nebūtų pasiekiamas, taip. Ir tuomet, kai jau priimsite savo galvoje šitą žinutę, tuomet pradėkite eiti savo tikslų link. Nuostabi korta. Jeigu turite kažkokių būtent projektų, kurie susiję su komunikacija, taip, tai per tas 2 savaitės jūsų komunikaciniai gebėjimai bus ypatingai tikslus, aiškus, tiesiai į 10, taip. Jūs žinosite, kaip su kuo kalbėti, kam ką pasakyti. Tai vat būtinai išnaudokite savo tą komunikacijos potencialą. Galbūt jūs išsiaiškinsite pagaliau, kaip ką daryti. Galbūt buvo kažkokie tais popierizmo reikalai, taip, jums buvo neaišku, kur ką daryti, kur ką rašyti, kur ką pildyti. Pagaliau jums viskas tampa aišku, taip, jūs žinote, kur užpildyti, kaip, kam nunešti, kur paduoti, kur aplikuoti. Tai vat visi tokie reikalai. Tų 2 savaičių laikotarpyje tokiem reikalam yra labai geras potencialas, jūs galite pasiekti savo tikslų. Svarbiausia neabejoti savimi, neprimti aukos pozicijos, kad tai jeigu kažkada gyvenimas man kažką atneš, tai gerai, o jeigu neatneš, tai va toks va aš vargšas. Tai jokių būdų neprimkite tokios aukos pozicijos. Jeigu svajonių trūksta, nėra motyvacijos, tai susigalvokite savo tuos tikslus, tas svajones ir tuomet ženkite tų tikslų link. Nes per tas 2 savaitės žmonės panašu, kad tikės jūsų idėjomis, klausys jūsų, jūs juos užkabinsite. Taipogi puikus momentas būtent įsigyti kažkokią tai reklamą, parodyti save, galite sulaukti gero atgarsio iš žiūrovų. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties periodu. Suformuluokite savo svajones ir pradėkite judėti jų link ir pamatysite, kad labai greitai tos svajonės taps realybė. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams Liepos jaunaties laikotarpiu. Šauliai, pasižiūrėkime, jums iškrito taurių ketvertas. Ketvertai pas mus yra pauzių korta ir panašu, kad jūs neturėsite nuotaikos per tas 2 savaitės daug bendrauti, su kažkuo tais eiti, komunikuoti, ypatingai jeigu tas bendravimas yra beprasmis. Taip, panašu, kad jūs norėsite per tas 2 savaitės pasikrauti savo bateriją, nes galite būti išsekę. Pavyzdžiui, fiziškai jūs esate čia, bet jūsų galva, jūsų mintis yra visiškai kažkur tai kitur, jūs esate išplaukę. Arba jūs tiesiog praleidžiat daug laiko telefone, kažką tai žiūrite, bet tai yra, tiesiog tuščiai kaip robotai, taip, žiūrite vieną vaizdo įrašą po kito, kažkaip tais nesusidėliojate nei savo prioritetų, nei jums labai norisi laikyti savo dienos režimo, nei jums labai norisi kažką tais patyrinėti, pamatyti gyvenime, jūs galite būti išsekę. Gali atsirasti tokia apatija,
depresinę nuotaiką, net jeigu kažkas jums, pavyzdžiui, siūlys pagalbą ar siūlys kažkokias tai galimybes, jūs jų atsisakysite, jos jums neatrodys perspektyvios, kas anksčiau, pavyzdžiui, džiugindavo, taip, šiuo metu gali nebedžiuginti. Tai neišsigąskite, tai nereiškia, kad jūsų gyvenimas kažkur tais nuėjo ne tuo keliu, tai elementariai rodo, kad jūs esate pervargę ir jums dabar labai svarbu yra skirti laiko sau, per daug nieko neveikti, taip, tiesiog užsimti kažkokiom galbūt ramiom veiklom, pabūti vienumoje, galbūt pasivaikščioti gryname ore ar nuvažiuoti prie kažkokio tai vandens telkinio, o gal tiesiog pasėdėti namuose, pamedituoti, pakvėpuoti, o galbūt net ir pasižiūrėti serialą, jeigu jūs ilgą laiką to padaryti negalėjote, taip. Leiskite sau išbūti tokioje emocijoje. Neskubėkite rauti į priekį, jeigu jūs jaučiate, vidus tiesiog šaukte šaukia, kad pasėdėk, neik tu niekur. Tai leiskite sau pabūti tokioje pozicijoje, kad nieko neveikiu ir guliu ir į vieną tašką žiūriu, taip. Labai svarbu neignoruoti savo tų pojūčių kūno. Nes jeigu jūs lipsite, turite tokią nuotaiką, apatiją, depresinę nuotaiką kažkokią, tai niekas jūsų nedžiugina ir jūs bandysite iškart taip, ne, viskas man gerai, lipti per tą savo apatiją ir bandyti kažką rauti, daryti, tai jūs tiesiog pilnai išeikvosite savo bateriją ir tada ateis perdegimas, ateis kažkokie tai peršalimai, negalavimai ir tada bus dar sunkiau, sakykime, pakrauti tą savo bateriją, taip. Kaip ir šių laikų mobiliesiems nėra gerai leisti pilnai išsikrauti iki nulio, kai jisai atsijungia, taip. Tai ir žmonėm tas pats yra būtent su tuo perdegimu, jeigu jau jūs tikrai išspausite save pilnai iki to jau realaus perdegimo, tai jums sugrįžti atgal bus žymiai sunkiau, negu kad jūs 20% išeikvojot energijos, greitai pasikrovėt savo kažkokiom tai veiklom, atsistatėt energiją ir vėl jūs turite 100% pajėgumą. Tai kad neatkristumėt iš pasaulio labai ilgam laikotarpiui, leiskite sau pabūti vienumoje, ramiai, galbūt net reiktų jums išsijungti socialinius tinklus, pasidaryti begarsį režimą, niekam neatsakinėti, niekam neskambinti, su nieko nesusirašinėti. Galbūt jums reiktų pagulėti ir knygą paskaityti, taip. O galbūt filmą pažiūrėti irgi tai nėra blogas dalykas, filmų žiūrėjimas karts nuo karto, jeigu tai netampa kažkokiu tais nesveikų įpročių, taip. Tai šita taurė virš merginos nugaros rodo, kad gali būti nuostabus pasiūlymai, bet negriebkite tos taurės, kol jūs su savimi nesusitvarkėte su savo vidumi, taip. Nes jeigu jūs paimsite tą taurę, tai jūs 100% savo kokybiško darbo neįdėsite, nes jūsų tiesiog baterija išsunkta. Tie žmonės rezultatu bus nepatenkinti, jūs patys nebusite patenkinti rezultatu ir galutinai atkrisite taip ir niekas nieko gero negaus. Tai prieš paimant tą taurę labai svarbu nusiraminti ir leisti sau turėti tą pauzės momentą. Tai būtų puiku, jeigu jūs galėtumėt pasiimti atostogas, išvažiuoti kažkur tais pabūti gamtoje, mūsų baterija kraunasi ypatingai gerai gamtoje. Jūs galite būti tiesiog elementariai antiek pervargę, kad jums atrodys jūsų gyvenimas juodas, viskas jame blogai, nors iš tiesų tai tiesiog jūsų smegenys per daug pervargę ir sunku džiaugtis gražiais dalykais. Nors iš tiesų jūsų gyvenime gali būti labai daug gražių dalykų, bet šiuo metu jūs būsite nepajėgus jiems skirti dėmesio ar jais džiaugtis. Tai šauliai, tas 2 savaites išnaudokite savo baterijos krovimui ir analizei, ko jūs norite iš tiesų iš gyvenimo. Jeigu pas jūs ateina pasiūlymas kažkoksai, tai ir jisai nelabai tenkina, tai jo negriebkite, o tiesiog atlikite analizę, savirefleksiją, ko iš tiesų iš gyvenimo norite, kas jūs džiugina, kas jūs motyvuoja,
kas suteikia jums pilnatvę. Ir kai tai išsiaiškinsite, jums bus aišku ir kokį pasiūlymą priimti, kokį nepriimti. Ir iki to momento jums jau pavyks ir grįžti į savas vėžes. Ir vėl tapsite motyvuoti, ir baterija bus pakrauta, ir emociškai jūs jausite pilnatvę, ir vėl pradės jūs džiuginti įprasti gyvenimiški dalykai, kurie jūs džiugino iki tol. Tai šauliai, linkiu sustoti, atgauti jėgas ir tuomet, kaip ir visada, keliauti į priekį savo tikslų link ir tyrinėti pasaulį. Tai didžiausios jums sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams Liepos jaunaties laikotarpiu. Ožiaragiai, panašu, kad būsite susifokusavę tų 2 savaičių laikotarpyje į jausmus, emocijas, kūrybinius projektus. Riteriai rodo, kad situacija, sakykime, įsibėgėja, taip, pajuda iš stagnacijos taško. Taurės pas mus reprezentuoja emocijas, jausmus, nuoširdžius pokalbius, kūrybą, viską, ką mes darome dėl meilės, iš meilės, ir panašu, būtent, kad įsibėgės būtent tokie dalykai. Tų 2 savaičių laikotarpyje jūs galite pajausti tiesiog antplūdį įkvėpimo kūrybiniams dalykams. Taip, galbūt ilgą laiką trūko jums tos kūrybinės gyslelės įkvėpimo, tai per tas 2 savaitės jūs lengvai galite tą kūrybą labai stipriai pajausti savyje. Tai būtų puiku, jeigu jūs tą kūrybą kažkaip tais išreikštumėt, taip. Galite įsimylėti iki ausų, galite turėti tokį gerbėją, kuris jums ypatingai rodys dėmesį, pakvies į pasimatymą, pasakys kažkokį tai komplimentą, sulauksite iš jo kažkokios tai žinutės. Jeigu jūs santykiuose kurį laiką, tie santykiai gali pakilti į naują etapą, žmogus gali pasiūlyti gyventi kartu, žmogus gali pasipiršti, žmogus gali kažkaip tais užsiminti, kad galbūt jau mums laikas planuoti vestuves, galbūt jau šeimos pagausėjimą planuoti, taip. Na, įvairiausios tokios situacijos, kurios poros santykius gali perkelti į kitą lygį, taip. Jeigu tai ne asmeniniai santykiai, vis tiek viskas, kas susijęs su atviru pokalbiu, kažką tais daryti iš meilės, iš pagarbos, dėl to, kad taip širdis sako, taip, ne iš reikalo ir ne iš pareigos. Tai yra būtent širdies korta, žmogus daro tai, kas yra širdžiai miela. Galbūt užsiimsite hobiais, kurie jums ilgą laiką patiko ir galbūt jūs tą hobį norite paversti savo darbu, taip, bet jūs net nejaučiat, kad dirbate, nes tiesiog, tokia maloni veikla, jums laikas tiesiog lėkte pralėkė, taip. Nuostabi korta eiti į pasimatymą su savo antrąja puse. Planuoti pasimatymus, kur tikrai galima atsiverti, išsipasakoti, sutvirtinti savo ryšį, taip. Tas pats liečia ir galbūt tėvų vaikų santykius, jeigu ten yra kažkokios problemos. Tų 2 savaičių laikotarpį jums reikia daryti ne tai, ką reikia daryti, o tai, ką širdis sako. Taip, atkreipkite dėmesį, ką jūsų širdis sako, ar jums reikia imtis to projekto, ar jūsų širdžiai tas projektas yra neįdomus, tiesiog pinigai geri, taip. Tai tokių dalykų nesiimkite. Per tas 2 savaitės jūs turite daryti viską, kas jums širdžiai yra miela. Pagalvojot apie savo antrąją pusę.
kad nuostabu būtų ją, pavyzdžiui, nustebinti. Nueikite, nupirkite gėlių, nustebinkite. Pajautėt širdimi, kad atėjo laikas perkelti santykius į naują lygį. Tai pakalbėkite apie tai su savo antrąja puse, taip. Užplūdo stiprus įkvėpimas. Būtinai kažkaip tais išreiškite tai kūrybiškai. Nuostabi korta, jūs galite tiesiog skrajoti padebesiais. Gali būti naujiena apie šeimos pagausėjimą, kuri jūs labai pradžiugins. Gali būti naujiena, kad jūsų vaikai laukiasi, taip jau vaikelio ir jūs tapsite seneliais. Jeigu tai žinia susijusi su darbu ar kažkoksai tai komplimentas, tai jums bus širdžiai tai labai malonu, nes pavyzdžiui, jūs dirbate ten ne dėl pinigų, o dėl to, kad jums tikrai patinka ta veikla ir jeigu jūs kažkas tai pagirs, tai jums bus labai malonu ne dėl to, kad gal ateityje dėl to man pakels atlyginimą taip ar kažkokį tai bonusą priskaičiuos, bet dėl to, kad man tikrai ta veikla rūpi, aš tikrai nuoširdžiai ir kokybiškai darau savo darbą ir man tikrai labai malonu gauti tą komplimentą. Gali būti ir malonus skambutis. Džiugi kažkokia tai žinia jūs gali pasiekti, taip, ir ta žinia tiesiog, pakels jūs į kitą džiaugsmo lygį, taip, jūs tiesiog skrajosite padebesiais. Tai nebūtinai susijęs su asmeniniais santykiais, bet jums širdžiai bus labai labai maloni žinia. Tai ožiaragiai linkiu malonių įvykių, malonių situacijų, linkiu, kad jūsų santykiai kiltų laipteliais tik aukštyn ir aukštyn, linkiu kūrybinio įkvėpimo, linkiu gilių, brandžių pokalbių, kurie suartintų ryšius, nesvarbu ar su jūsų antrąja puse, ar su jūsų vaikais, ar su jūsų tėvais. Linkiu tiesiog jausti tą emocinę pilnatvę tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai ožiaragiai, didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams – Liepos jaunaties laikotarpiu. Vandeniai, turėsite greičiausiai ką švęsti. Arba neliksite vieni, turėsite su kuo susitikti, kur nueiti, jums iškrito taurių trejetas. Tai yra bendruomenės susirinkimo korta, tai yra emocinių gilių pokalbių korta, tai yra šventės korta, vestuvių korta, gimtadienių, jubiliejų, išėjimo į klubą, išėjimo išgerti kavos, išeiti atšvęsti, pasidalinti būtent savo pasiekimais su jum artimais mylimais žmonėmis. Nuostabi korta, kuri rodo, kad nebūsite vieni, kažkam tai gali būti kažkokia tai stovykla, taip, kelionė, išvyka pastovyklauti su kažkuo, kažkam tai gali būti kažkoksai tai, pavyzdžiui, susirinkimas padėti skurstantiems žmonėms, taip, kartu su grupe žmonių, nemokamai kažkur tais padirbėti, padaryti gerą darbą. Kažkam tai gali būti, pavyzdžiui, nuėjimas tiesiog pašokti zumbą su didelė moterų grupe, taip, pasijuokti, pagerinti savo nuotaiką, pripildyti savo taurę pozityviomis emocijomis, ištaškyti visą tą negatyvą bešokant. Įvairiausios tokios veiklos, kur jūs susitinkate su grupelė žmonių. Galbūt eisite į kažkieno vestuves, į kažkieno krikštynas, į kažkieno tais gimtadienį. Galbūt pas jūs ar jūsų šeimos narius ar draugus kažkokie tai svarbus pasiekimai ir jūs kartu su jais švęsite, džiaugsitės tų žmonių sėkme, taip. Nuostabi korta, kuri rodo ryšius, kad turėsite kam pasipasakoti, turėsite su kuo pasibūti,
bus žmonių aplink jūs, kurie gali pralinksminti jūs, pagerinti jūsų nuotaiką, puikia korta eiti, šokti, mėgautis momentu čia ir dabar, išgerti skanę kavą, skaniai pavalgyti, išsipasakoti, pavyzdžiui, kas neramina, taip gausite tą emocinę paramą, pagalbą, jums įkvėps, duos to kažkokio tai pozityvo, kurio galbūt jūs toje situacijoje net nematote. Nuostabi korta, džiaukitės, bendraukite, būkite momente čia ir dabar, pasiimkite iš momento viską, ką įmanoma ir nemąstykite nei apie ateitį, nei apie praeitį, tiesiog būkite momente. Tai nusimato labai malonus šventimas tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai Vandeniai linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognoze su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Pagrindinis įvykis žuvims Liepos jaunaties laikotarpiu. Žuvytės, jūs būsite savo gyvenimo kūrėjais, magais. Jums iškrito didysis arkanas magas, kuris rodo, kad atėjo laikas savo svajones paversti realybę. Magas valdo visas 4 stichijas ir dėl to mes matome tos 4 simbolius – kardą, lazdą, taurę ir monetą. Jam nereikia kitų žmonių pagalbos, jisai įvaldęs viską, ko jam reikia šiuo momentu, kad pasiektų tos savo svajonės. Virš jo galvos yra begalybė ženklas, kuris rodo, kad iš visatos pas jį atkeliauja nesuskaičiuojamas beribis kiekis energijos, kuri jam taipogi padės siekti savo tikslų. Šita korta yra valdoma Merkurijaus. Merkurijus yra komunikacijos planeta, nesvarbu rašytinė, sakytinė, ypatingai gerai seksis tų 2 savaičių laikotarpyje būtent komunikacija. Jeigu jūs turite savo socialinius tinklus, žmonės užkabins tai, ką ten sakote ar rašote. Jeigu turėsite pristatyti kažkokią, pavyzdžiui, prezentaciją prieš savo kolegas, ta prezentacija labai sudomins visus, jūs galite sulaukti pagirų, kaip įdomiai jūs visą tą informaciją pristatėte, bus aišku, tiesiai į 10, taip, nekils niekam jokių abejonių, jūs galite sugebėti ir kažkaip nugesinti įtampą ar namuose, ar darbe, jūs žinosite kam, kada, kaip pasakyti, kad gauti savo naudą, taip, kad pasiekti savo tikslų. Jūs galite įtikinti darbdavį, kad reikia būtent taip ir ne kitaip elgtis, jūs galite įtikinti kolegas, kad reikia šitą projektą daryti būtent taip ir ne kitaip. Visi tokie dalykai eisis jums labai puikiai. Pavyzdžiui, jeigu jums buvo sunku su popierizmu, dokumentacija, tam tikrai jums buvo kažkas neaišku, kur ką pildyti, kur rašyti, kam išsiųsti, kur aplikuoti, pagaliau ateis aiškumas, jūs viską sutvarkysite. Na, tiesiog visi komunikaciniai dalykai eisis kaip per sviestą. Tai puikus laikas, jeigu jums svarbu būti matomiems, taip sulaukti didesnio sekėjų kiekio, tai galite įsigyti reklamą, nebijoti save parodyti ar galbūt darbe labiau pasireikšti, tai tikrai jūs būsite pastebėti ir tas pirmas įspūdis apie jūs bus labai pozityvus ir teigiamas. Ir taipogi šita korta yra labai puikiai vizualizacijom, manifestacijom. Jeigu jūs nebeturite motyvacijos gyvenime, kažkaip jums atrodo nėra jokio tikslo, tai susikurkite savo tikslus, svajones, kurių jūs norite pasiekti ir jas arba surašykite į gražią užrašinę papunkčiui, arba pasidarykite vizualinę lentą su nuotraukom, paveikslėliais, ko jūs norite savo gyvenime
ką norite patirti, kokių tikslų pasiekti. Ir jau kai visą tai suformuluosite kažkur tais taip, ar lentoje, ar užrašinėje, tuomet pradėkite eiti savo tikslų link ir pamatysite, kaip greitai jūsų tie tikslai, tos svajonės tampa realybė. Taip, svarbiausia patikėti, neabejoti savimi. Magas valdo visas 4 stichijas, jam užtenka kompetencijų, žinių, praeities pamokų, jam visko užtenka, kad jisai pasiektų savo tikslo. Svarbiausia, neabejokite savimi ir išnaudokite šias 2 savaitės būtent svajonių, tikslų kūrimui arba kažkokiem tai komunikaciniam projektam. Jie jums gali eitis kaip per sviestą. Šitos kortos moto yra pagalvojau, padariau. Tai negali būti, kad svajoju, bet nieko nedarau, gal kada nors man tai gyvenimas atneš, ne. Turiu svajonę, tai tikrai yra mano svajonė, jinai tikrai mane padarys laimingą, reiškias, aš imuosi pirmų žingsnių to tikslo link. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės visose komunikaciniuose projektuose tų 2 savaičių laikotarpyje. Būtinai įsivaizduokite, ko jūs norite, kažkur tai užsirašykite, pasidarykite vizualinę lentą. Ir svarbiausia, drąsiai pradėkite eiti žingsnis po žingsnio savo tikslų link ir jūs pamatysite, kaip jums viskas pradeda sėkmingai klostytis ir atsidaro naujos durys, apie kurias jūs net niekada ir negalėjote pagalvoti. Tai žuvytės didžiausios sėkmės jums Liepos jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.